Martynas Mažeika, slysta kamuolys iš rankų. Čia laidos užribis vertas epizodas. Deividas Loganas niekina Gyčio Sirutavičiaus čiurnas. Čia bando įdėti Adamas Lavina, dėjimas nepavyksta. Užkliuvo, jeigu neklystu, net už komandos draugo, Lukas Lekavičius. Julius Jucikas, perdavimas, kurio neįmanoma pagauti Artūrui Jomantui. Ne tokia jūs gali, kad aš nesugriebtų tokį kamulio. Like and share.